Laidą remia Kaparol. Kaparol – dažų standartas. Turime patalpas, kurias turime įrengti Provanso stiliumi. Pradžia pas mus, kaip visą laiką, prasideda nuo gruntavimo darbų. Naudosime koncentruotą gruntą, jau paruoštą atskiestą su vandeniu tam tikrom dalim ir pradedam savo darbus. Ant šios sienos mes turėsime galutinį rezultatą jau metalizuotos išvaizdos sieną. Dėl to mes turėtumėm dabar ir susimodeliuoti mūsų kvarcinį gruntą. Įrankiais dirbsime dviem, tiek voleliu, tiek šepečiu. Tam, kad tas rezultatas, kokį mes dabar ir padarysime ant sienos, jis paskui tik tai atspindės viską per tuos metalizuotus efektus. Užtepus mūsų gruntinį struktūrinį dažą, mes perėsime prie sekančio dangų, kurios bus kaip ir spalvos suteikimui, efektui ir dar, tarkime, tokiam žaismingam efekto suteikimui. Kodėl mes būtent dažome šitais dažais? Dėl to, kad šie dažai yra plonas sluoksniai, jie kur kas mažiau paslėps mūsų struktūrą paviršiaus ir suteiks šilkomatiškumą, kas yra labai gerai ir padeda išsilieti sekančiams dangoms, ką mes paskui dar visgi dažysime. Nudžiūvus mūsų tarpiniam sluoksniui, tepsime kitą dangą – metalizuotus dažus. Kodėl mes netepėme iš karto metalizuotais dažais ant mūsų struktūrinio balto paviršiaus? Tik tai dėl to, kad jie yra pusiau dengiantys. Dėl to mums reikalingas tokios pačios spalvos norimos ir tarpinis sluoksnis. Ką galime pasakyti apie metalizuotus dažus? Juos galim tepti tiek voliuku, tiek teptuku. Aišku, jeigu voliuku tepsime, mums būtinai reikalingas kur kas išraiškingesnis paviršius, stambesnės faktūros, nes kitaip matysis juostos nuo volelio. Tuo atveju, jeigu jau mūsų paviršius yra kur kas mažesnės struktūros, mes tepsime ir voliuku, ir šepetuku. Kaip tepsim, taip ir matysis. Bet tai yra visa dalis, vadinkime, dekoro. Norima raštas suteikiama šepetuku. Štai ir baigėme modeliuoti dar vieną dangą, metalizuotą mūsų paviršių. Dabar jis džius gana greitai, maždaug jau po poros valandų jis bus jau ir išdžiūvęs pilnai ir dažysime paskutinį sluoksnį. Kas buvo šitame etape gana svarbu? Svarbu buvo nenubėgti su voliuku pernelyg toli, nes paskui mes nespėtumėm su šepetuku tą paviršius užlyginti. Tas paskui matytųsi, kadangi paviršius yra pusiau dengiantis. Kyla klausimų, jeigu purkšti. Nepadės ir joks purškimas, kadangi vis tiek sluoksnis persisluoksniavimas, tai tas tikrai bus matyti. Taip, kad geriausia susitaikom su mintimi, arba mes kuriam raštą ant daugmaž tolygaus paviršiaus įrankiais, arba mes pasidarome kur kas stambesnę struktūrą, nudažom voliuku. Taip lygus paviršius, kaip tarkime mašinos kapotas metalikas, taip mums nesigaus. Nudžiūvus mūsų metalizuotam paviršiui, dėsime dar vieną dangą. Šį kartą lygiai taip pat skaidrė, kur kas netgi skaidresnė negu metalikas, kuri suteiks mūsų paviršiui dar daugiau žaismingumo, tam tikrų spalvų dalelės. Ši medžiaga yra tepama irgi tik tai šepetuku. Darbas vyksta gana greitai, kad neduotumėm uždžiūti, nors tai kaip ir nėra labai pavojinga, bet visgi viskas dažniausiai atliekama gan greitai. Šiuo atveju tai buvo pasirinkta medžiaga, kur dalelės vyrauja rusvos spalvos. Draudžiama šias medžiagas, tarkime, plakti mikseriais. Išsimaišom tik tai lazdelę, nesunkiai išsimaišo. Ir bedirbant persimaišyti karts nuo karto nebūtina. Tikslas yra šią medžiagą užtepti ant paviršiaus, jos trinti visiškai nereikia. Rankos darbas yra tik tai kryžmais judesiukais tepti ant paviršiaus. Štai nutepus kažkur apie nepilną kvadratinį metrą mes grįžtam atgal su to pačiu teptuku, jau pakankamai sausu. Dar kartą per visą paviršių, visiškai nespausdami, tik tai su viršūnėlėmis teptuko, dar braukti. Tam, kad sulyginti tuos mūsų subraižymus. Na štai, baigus dažyti mūsų paskutinėje dangą visam šitam sumuštinėje, mes ją galime dabar palikti džiūti geriausia iki rytojaus, vadinkime po 12 valandų. Ir paviršius mūsų įgavo ir atsparumą šlapiam trinimui, ir vizualinį kažkokią tai reikšmę.
Laidą remia Kaparol. Kaparol – dažų standartas.